Specialistai tikisi per kelias savaites išsiaiškinti, kaip afrikinis kiaulių maras pateko į bendrovės į Davang fermą Akmenės rajone. Viena iš versijų, kad mirtina liga atnešė musės. Šiandien dar turi atvažiuoti, tai tirti vabdžius. Vabdžius tirti. Tai man? Nu, nežinom. Viena iš versijų. Kad vabdžiai gali pernešti? Nu, tikrinsim, ar gali, ar negali. Institutas jums tirs ir stebėsim. Vabdžiai kokie, odai, musės, kas? Drugeliai. Odai, musės. Yra viena rūšis, musių, kuri įtarė, gali pernešti. Antradienį pranešta, kad kilo kiaulių maro protrūkis Danijos kapitalo įmonės į Davang komplekse. Priimtas sprendimas visas kiaules utilizuoti. Planuojama, kad beveik 20 tūkstančių kiaulių gaišinimas užtruks 2 savaites. Tai jau antras atvejis, kai kiaulių maras nustatomas bendrovės į Davang fermoje. Prieš 4 metus Ignalinos rajone dėl maro buvo sunaikinta taip pat 20 tūkstančių kiaulių. Išsiaiškinti paskutinio maro protrūkio priežastis Lietuvos veterinarams padeda ekspertas iš Vokietijos.